atneškit man tą kamuolį. Patinka muzika? Tuomet BallM Plus kaip tik tau. Siūlome muziką kamuolyje. Jokių susipainiojusių laidų. Kompaktiškas dizainas. Nekenčiate, kai jūsų įprastas kamuolys sušlampa? Tai nebe bėda. BallM Plus padengtas hidrofobinė danga, todėl po kontakto su vandeniu išlieka sausas. Šis kamuolys nepasimes. Nes visada puikiai girdėsite iš jos sklindančius muzikos garsus. BallM Plus. Privalu įsigyti ir jauna, ir sena.